neskubam, nes dar keletą žmonių čia turėjo ateit. Tai pradinė tokia lengva įžanga, galim pasakyti, va, žmogų mes turim. Kokia tau buvo diagnozė? Pas mane 2 diagnozės. Dvi buvo. Pradžioje tas bipolinis vadinamasis, paskui kažkaip... Bipolinis kas? Bipolinis afektinis sutrikimas. Bipolinis sutrikimas, nesako. Būna bipolinė depresija vadinama, da kažkas. Ne, čia viskas... Bipolinis sutrikimas. Paskui pakeitė kažkaip į kitą. Kas yra bipolinis sutrikimas, ką jie vadina to? Nu, tipo kraštutiniai nuotaikos svyravimai. Kraštutiniai. Tai yra nuo gilios depresijos, super gilios, kai guli iki nesveiko afektuoto pakilėtumo. O paskui pakeitė, tipo, va, šiandien dėl vaistų mes tiesiog pakeisim šizoafektinis, tokia graži diagnozė. Bet, nu, šaknis tai visai netame buvo. Nu, tai jo, matai, dabar žiūrėk, mes kaip ir darom tokį įžangą palengvą įėjimą į temą. Kiek laiko turėjai laiko, kiek metų ten reikalų turėjai su daktarais vadinamas? Nu, realiai sąžiningai apie 8 kažkur tai. 8 metus? 7 gal. O, tai neblogas. Pakankino. Neblogas nuotykių toks, epopėja nuotykių nebloga. Tai ligoniai gulėjai? Ne kartą, ne? Dabar paskutinį kartą, kada ligoniai gulėjai? Prieš 1,5 metų kažkaip. Tai po to, kai pas mane buvai, dar gulėjai? Po to dar buvau įlindęs ten į tokie įvykiai, žinai. Ai, kaip, vis tiek dar? Ja. Ir teko prigauti biškį. Neilgam, bet teko. Iššaukti tokia, žinai. Nu, tam visi santykiniai dalykai, žinai, tie, vat, dabar vaistus vartoji kokius? Ne. Jokių, ne? Jokių. Mėgi viskas normaliai? Normaliai. Nuo 6 iki 8 valandų man čia super norma yra. Bet, nu... Tai tu dabar pats gali pasakyti, kad supratai, kas su tavim buvo, kas ten dėjosi ir kaip tu iš to išėjai? Jo, galiu, įvardinti galiu. Nu? Kad tos vadinamos diagnozės tai čia realiai pasekmės, bet čia ne priežastis. Priežastis buvo visai kitose dalykuose, pradedant ir nuo vaikystės šeimoje kažkokio santykio, nuo mano... Tai dabar aš biškai įsterpsiu momentais, tai jie supranti, kaip jų pasiekmė, jų vadinamos diagnozės, žinai kaip skamba, pavyzdžiui, tu atvarai mašiną meistrui ir jis sako, jo, motoras ten kala, pavyzdžiui, jo, tavo motoras, tau aukščiai kala, supranti, kala motoras tavo, supranti, jie tau praneša, kad kala tavo motoras. Kodėl jis karo, dėl ko jis karo, nuo ko jis pradėjo kalti, supratimą neturi. Tik tai diagnozė, kad motoras kala. Taip. Tai padarys, kad nekaltų motoras, bet dėl ko jis kala nepadarys. Tai kažkur pripils ko nors, kažkaip kaip yra daktaro, to vadinamo tepalo tiršto pripils, kurį laiką pristabdys, bet nuo to daktaro kitos sistemas pareis. Nu tai tu, kaip tu gali pasakyti, su paprastintai, su bendrintais, kas buvo su taim ir kaip tu iš to išėjai? Tai kad nebūtų tų pašalinių poveikių, tų nuotaikos svyravimų ir depresijų ir visą kitą, tai iš pradžių tie paprasti dalykai kaip, aš dar buvau į alkoholizmą panyręs ten nemažai laiko, su alkoholiu, tais lengvais narkotikais. Plius dar tie vaistai, ką jie paskui išrašė, tai buvo atskiras užburtas ratas, kad tu vartok, nes tau bus blogai, tu vartoji, tau blogai, bijai mest, nes sakė, kad bus blogai, jeigu mesi. Ir kartu geri, ir tu toliau... Jie visada, visus sistemiškai, ne vieną praktišką atveju negirdėjau, negaliu skaityti, gal yra psichoterapeutų pora, kurie neskuba duoti vaistų, arba net griežtai kalbinėja. Bet čia labai reti atvejai, bet psichiatrai tai visi sistemiškai, jie ne tik sadina ant vaistų, bet dar ir prigazdina būtinai. Jie ne tik tai prigazdina, ne tik patį pacientą prigazdina klientą, bet ir jo artimuosi tą prigazdina. Kad spaudimą sudaryti, kad taugi sakė, žinai, elkis taip. Nevartosi, tai bus blogai. Tai subendri, tai kaip, kas dėjas ir kaip išėjai? Kaip išėjau? Vienas iš svarbių dalykų man, pavyzdžiui, kad aš nustojau iš viso bėgti nuo savo būsenų ir emocijų, ką jaučiu, nes, žinai, jeigu aš bėgdavau, kas liečia jau tą alkoholizmą, kad, sakykime, man
būdavo blogai, tai liūdėsys ir aš ieškau išeities, davai gert, paskui vėl. Nu viskas, priimi. Ar tai būtų baimė, liūdėsys, ar tai būtų visi šitie negatyvūs vadinamieji jausmai, ar tai būtų pozityvus, irgi per daug iš proto neišėjai. Tiesiog tą savo būseną priimi. Aišku, paskui ten eina dalykai, kaip tie ryšiai, santykių atitaisimas su artimaisiais, ypač su tėvais, tų įtampų sumažėjimas su laiku ir taip kažkaip viskas susidėlioja po truputį. Bet tiesiog nebuvo nei to santykio gero su savimi, ir ta savivertė tokia buvo išvis tokia priklausanti nuo kitų žmonių, ką man kiti pasakys tik tada, o pats savęs... Bet mes atsimė, kad vienas pagrindinių dalykų buvo ta savivertė tau. Jo, kad šaknys, viena iš šaknų, savęs nepriėmimas dar tas, pastovis tas vidinis konfliktas. Kai šitie dalykai susitvarko, tai dingsta tie visi pašaliniai, bipoliniai ir kiti. Žiūrėk, matai, supranti, aš gal padėsiu tau tada biškai pasufliruoti, supranti. Tai, mes sakom, čia ir buvo, turbūt čia ir buvo pats jėgos momentas, čia kognityvinis gal kaip tas jėgos momentas, kai tu pradėjai tiesiog susivokti visą kame. Kaip su tai vyksta, kas su tai vyksta, kaip vyksta, kas su tai vyksta ir tada atsiranda jau daugmaž aiškumas, ką daryti ir ko nebedaryti. Supranti? Vėl toks iš visiškai sveiko supratimo, suvokimo, į ką mes čia irgi dėsim pagrindinius punktus. Tai tas aiškumas ir svarbu, kad ką daryti, ko nedaryti, o ne muistytis, kad čia sakė vieni taip, kiti taip, suprantate. Tai tu nueini pas psichiatrą, aš nei vieną atvejį negirdėjau, girdėjau porą atvejų iš vis begalinės čia gausos, girdėjau, kad dar kažkiek patiria, žinai, tas psichiatras. A tipinis atvejis yra, kai klausai, kaip jau žmogaus kliento klausai, kuris turėjo reikalus su psichiatrais, su didžiulė dalim tų, žinai, visokių, nežinau, kaip pavadinti, terapeutų, tai ar tau išaiškino, kas ten, kaip vyksta. Tai kas sako, tai niekas su tavim nešneka, tai niekas tau šis sako, nieko neaiškina. Kaip ir visur, tu nueisi ten su aukštus tos pačius spaudimo ar su kuo, jie tau rašo visų tabletės ir valgyk. Jis tai nešneka ir matai, kas iš automatiškai gaunasi, kad tu pats nedalyvauni praktiškai net savęs, tam vadinamam, aš nebūnai skau gydyme ir išėjime iš tas tėmų. Jie neleidžia dalyvauti. Na taip. Jie neleidžia dalyvauti. Ir neleidžia didžią dalimi, kaip tu dalyvausi, jeigu jie tavęs niekaip nesupažindina su tuo, net nebanda, net to nesiekia. Ir matai, vadina kažką tai šarlatan, supratimu tai yra tiesiog agresyvūs diplomuoti šarlatanai. Visų 100% jų negali sakyti, bet ko gero 90% gali taip sakyti, supranti. Tai kai esmė yra, žinai. Mes maždaug įeidinėjom, žinai, čia kas pas mus vėluoja, jeigu vėluojam, mes nebelauksim. Tai tai mes matai kokia pas mus tema. Ir matai, dėl ko sakiau, žinai, dėl ko dar temą padariau, nes aš pastoviai dirbu su nerimo sutrikėliais, su generalizuotu nerimo sutrikimu. Nes matai, ir tavo būsena. Tai, man čia toks išbaigtas turės būti pas mūsų supratimo. Mas kaip tu buvai tokioj baimė, kitokioj baimė, kažko tai baimė, paskui kitą metį jau bus nebipolinis, ten euforija kažkokia. Dabar pažiūrėk, mes, kaip matai, sakom, nerimo sutrikimas, mes ir pradėsim nuo pačių bazinių žodžių supratimo, susigaudimo. Sakom, metodas, į priekį jau čia pasakom, kad metodas čia ne kažkoks ypatingas, stebuklingas, jis kaip dabar jau toks suformuotas žodis yra kognityvinis vadinama. Kognityvinis, tai reiškia per supratimą, per suvokimą ir per supratimo suvokimą, tai reiškia, kad tu būsi pagrindinis dalyvis. Supranti, tu būsi pagrindinis dalyvis, tas šitoj temo, iš kurios tau reikia išeidinėti. A mes, matai, kai sakom, kaip susidurėm su diplomuotais šarlatanais, kurie gydo metais, 8 metus, kai gydė, ką nors. Matai, dėl ko aš dar šitą temą sugalvočiau padaryti, pastiprinti. Yra grupės dabar, Facebook'e grupės, ten panikos atakos, nerimo sutrikimai, aš skau žmonių daug pas mane ateina, bet kad jų tiek yra tokia gausa jų Lietuvoje, supranti, ir kad jie yra tokioje būsenoje, tokiuose būklėse, ten iš šono žiūri, ten siaubo filmas, jie atrodo gyvena paraleliniai tikroviai kažkokiu, jie visiškai neturi jokio supratimo ir pas juos jie yra ypatingai stipriai dezorientuoti, kad jis pats turi dalyvauti, supranti,
pats tik tai ir pats turi šitame dalyvauti. Jų perorientos protas šį dalyką mes labai stipriai pabrėšim, nes jis yra labai svarbus, vyraujantis tiesiog po žmonės yra dezinformuoti diplomuotų šarlatanų pirmoje eilėje, suprantate, ir vadinamo mokslinio to akademinio požiūrio yra dezinformuoti totaliai. Jų yra, matai, kame yra kodas bazinis. Tai, aš tau pasakysiu, pavyzdžiui, atėjo panelė, kuri ten depresija, tame tarpe ten nerimų sutrikimų, tokie jau aštrus įsisenėję ir jau tas, kas vadintina akademinė sistema iš tai vadinamai generalizuotų nerimų sutrikimų, jau ir tas yra, suprantate, pas ją, nes ten, kaip pasireiškia, ateina, ten verkia, žliumbė, nebesikontroliuoja šį, suprantate, pas tai. Tai aš turėjau praktiškai 2 konsultacijas, vieną pilną visiškai konsultaciją turėjau skirti tam, a konsultacija trunka pas mane 1,5 valandas, tam ir dar to nepakaka vieną kartą. Tai, kad išaiškinti jai, pabrėžiu, išaiškinti, jau čia vėl prasidės visos tas gairės, išaiškinti jai, kad jinai pagrindinis yra veikėjas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jinai turi nustoti laukti, tikėtis ir blaškyti dėmesį, lūkesčius, kad kažkas ją kažkaip išgelbės. Suprantate, kaip yra dezinformuotas, ypatingai moteris, ypatingai labai stipriai dezinformuota šitą prasme. Nes, moteris jinai apskritai linkusi daugiau, tokia būtų nuolankesnė, daugiau tikėti, pasitikėti ir daktaras, vyras, visur ta psichologija subtili, jeigu daktaras, vyras dar, suprantate, vyras, jėga už jo, pasitikėti juo, suprantate, ir dezinformuoja kuo, pažiūrėk, kas prasideda. Tu ateini pas daktarą, vadinamą. Pirmas dalykas, matai, tau vyksta tie nerimo sutrikimai, vadinami. Tu nesupranti, kas su tavim dedasi. Nesusikontroliuoji, nesusitvarkai, nesupranti, kas tai dėdasi. Ką tu darai, tu blaškaisi, ieškai pagalbos. Ieškai pagalbos, ir kur tu pagalbos ieškai, pas tą, kas tipo išmano, pas daktarą, nueini pas daktarą, ir ką tai reiškia, matai, jau tu eini pas daktarą, jeigu tu esi moteris, tu biškinai vesti, žmogus dar supranti, dažnai jauniems prasideda pradžiai iš tai, tu pasitikėjau, tu eini jau su pasitikėjimu. Suprantate? Tai yra tu eini su pasitikėjimu panašiai, kaip mums yra dabar taip sudėliota, man sugėdo mašina. Aš nuvarau pas meistrą. Ir sutvarkagi. Tu gauni tokią patirtį. Suprantate? Sugėdo telefoną, sugėdo kompiuteris, ir sutvarkagi. Suprantate? Ir mes turim tokias pareigas. Meistras turi padaryti savo darbą. Nueisi, nuneši savo kūną ir mane už mane sutvarkys. Tai yra jau šita orientacija yra jau neteisinga visiškai. Nes žmogus ne prietaisas, kuris valdomas iš išorės.